Žiūrėk, kaip visuomet apie viską trumpai. Artėjant dar vienam mitingui prie Seimo, saugumas perspėja dėl smurto išpolių. Organizatoriai žada taikų protestą, bet turi reikalavimų. Būtent galimybių paso, šitie visi nutarimai, ar stabdymas, ar iš viso atšaukimas. Jei būtų atsitraukta šiandieną, tai iki rugsėjo 10 dienos gali dar apie 100 žmonių mirti. Prezidentas kelia naują tikslą – paskiepyta turėtų būti bent 90% ir pritaria privalomam kai kurių profesijų darbuotojų skiepijimui. Sudėtingas migrantų išsiuntimas savo norų iš Lietuvos kol kas išvyko tik kelios dešimtys. Panoramoje išskirtinis yra kiečių šeimos interviu prieš išskrendant namo. Tai paskutinis kartas. Negrįšiu nei čia, nei į Vokietiją, Švediją, niekur. Nors estai pasitiki dabartinė prezidentė, ji antrai kadencijai nepasiūlyta. Tačiau iš pirmo karto ir vienintelio kandidato parlamentas prezidento dar neišrinko. Vienintelis partijų iškeltas kandidatas Alaras Karisas reikiamų 68 parlamentarų balsų taip ir nesurinko. Rinkimai tęsiasi. Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen susitiko su rugsėjo 10-ąją prie Seimo planuojamo protesto organizatoriais. Parlamento vadovai jie perdavė savo reikalavimus. Svarbiausiai susiję su galimybių paso atšaukimu. Organizatoriai žada, kad protestas bus taikus ir atsiriboja nuo rugpjūčio riaušių prie Seimo. Nors Valstybės saugumo departamentas išplatino pranešimą, kad šiuo metu smurtinių išpolių tikimybė per protestus išaugusi. Likus mažiau nei 2 savaitėms iki dar vieno protesto prie Seimo, bandymas pradėti dialogą. Susitikimo su Seimo pirmininke laukia vienas iš protesto organizatorių Raimondas Grinevičius. Tiesa, parlamento vadovė jį su bendražygiais pakvietė ne į patį Seimą, o į jo kiemą, nes šie neturi galimybių paso. Nors ir galim juos pasimti. Aš 2 kartus persirgęs. O tu kodėl nepasiemas? O ką man esi reikalingas? Pasirodo jo kolegos, nešini ir reikalavimai Seimo pirmininkiai. Žiniasklaida neleidžiama, taip sutarta organizuojant susitikimą. Perėjus į kiemą perkelta apsaugos patikra, į kiemą išeina Seimo pirmininkė. Rankų paspaudimų nėra, nei prisėdimo pokalbiui. Diskusija trunka kiek ilgiau nei suplanuota pusvalandį, taip ir stovint. Po dialogo, nors ir santūrus, bet pozityvus abiejų pusių tonas. Labai smagu, kad pirmą kartą Seimo pirmininkė žengė žingsnį link žmonių. Tas yra sveikintina. Aš manau, kad šiandien yra žingsnis link įtampos deeskalavimo. Šeimos gynimo maršą rengė organizatoriai, anksčiau išskyrė reikalavimą nepriimti partnerystės įstatymo ir neratifikuoti Stambulo konvencijos, dabar akcentuoja kitą klausimą. Pasak jų, šiuo metu svarbiausia, kad visuomenė nurimtų. Būtent galimybių paso, šitie visi nutarimai, ar stabdymas, ar iš viso atšaukimas. Man dabar pasakykit, kuo skiriasi skiepytas žmogus, nuo neskiepyto žmogus. Taip tas gali apkrėsti, taip tas. Tai prieinam išvados, kad tas galimybių pasas yra kaip ir niekinis. Seimo pirmininkė sako, kad dėl reikalavimų susijusių su pandemijos valdymu kalbėtis galima, bet nieko konkretaus nežada. Vis dar miršta žmonės ir didžioji dauguma jų yra nepasiskiepė ir jei būtų atsitraukta šiandieną, tai iki rugsėjo 10 dienos mes esame tokioje situacijoje, kad gali dar apie 100 žmonių mirti. Valstybės saugumo departamentas išplatino pranešimą. Pro protestu šiuo metu esą išaugusi smurto išpolių tikimybė. Pastaruoju metu tokie renginiai departamento vertinimu pritraukia politinius ekstremistus, Minsko ir Kremliaus režimų rėmėjus. Tačiau būsimojo protesto organizatoriai nuo rugpjūčio 10-osios mitingo ir po jo kilusių riaušių atsiriboja. Skirtingi organizatoriai, skirtingi žmonės. Mes negalim atsakyti už kitus žmonės, kurie kažką daro. Dar paklauskite, kaip mes užtiksime saugią Afganistano evakuaciją. Už visų dalyvių sveikatą, saugumą atsako policija. Reikalavimai ir dėl vyriausybės sudėties. Kad ir jie žengtų žingsnį, valdančioji dauguma, žengtų žingsnį link žmonių, tai yra atleistų. Dabar ministra apsimelavusi dulkį. Šiuo metu vyriausybėje visais ministrais yra pasitikima, tai manau, kad taip ir žiūrim. Seimo pirmininkė protesto organizatorių reikalavimus žada perduoti valdančios koalicijos kolegoms. Užmegzti bent jau kažkokį dialogą yra tikslinga, tiesiog suprantant, kokios įtampos šiandien yra visuomenė. Pradėjo kalbėti, tikėkimės. Viltis yra motina. Kieno?
Žinot. Organizatoriai rugsėjo 10-ąją prie Seimo sako laukiantys 10 000 žmonių. Interviu su Seimo pirmininkė ir dienos temoje Viktorija Čmilytė Nilsen kalbins Deividas Jursevičius. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad Delta atmaina kelia papildomių iššūkių, todėl ambicija turėtų būti nuo COVID-19 paskiepyti 90% gyventojų. Jis taip pat pritarė privalomam kai kurių profesijų atstovų skiepijimui. Neseniai susikūręs sveikatos teisės institutas siūlo peržiūrėti skiepijimo strategiją, nedalyti žmonių į pasiskiepijusius ir ne, bei atsisakyti galimybių paso. Tuo metu epidemiologai, artėjant šaltajam sezonui, siūlo ruoštis dar vienam susirgimų šuoliui. Raudonojoje zonoje šiuo metu esančioje Lietuvoje jau kelios savivaldybės juoduoja. Klaipėdoje ir Ignalinoje užsikrėtimų skaičius didžiausias. Kol kas vyriausybė naujų griežtesnių priemonių nesvarsto. Daugiausia aistrų kelia nuo rugsėjo 13-osios įsigaliosintis galimybių pasas. Gerai vertinu, teigiamai vertinu. Taip ir turėtų būti. Ar reikėtų dar griežtesnių kažkokių priemonių? Nu, sunku pasakyti. Iš vienos pusės, kaip pažiūri, gal ir reikėtų, bet atrodo, kad užtenka tų priemonių, jeigu tik visi laikytųsi jas. Aš irgi 2 kartus skiepėjaus ir aš drąsiai, jeigu galiu nueiti, nelabai bijau. Nebuvo nei temperatūros, nieko nebuvo. Jis siūla visiems pasiskiepti. Yra galvos, daugiau jie galvoja, už tai jie pinigus gavo. Savo siūlymus, kaip valdyti pandemiją, teikia neseniai susikūręs sveikatos teisės institutas. Jo ekspertai aiškina nesantis prieš skiepus, tačiau kategoriškai pasisako prieš priverstinį skiepijimą, abejoja ir vakcinų veiksmingumu. Atsisakyti paskiepytų ir nepaskiepytos asmenų supriešinimo politikos, panaikinti galimybių pasą. Sveikatos teisės instituto ekspertai siūlo žvelgti į Skandinavijos pavyzdį, kur esą pagal paskiepytų žmonių skaičių Lietuva lenkia visas Skandinavijos valstybės, tačiau juose nuo šios infekcinės lygos gydoma mažiau žmonių. Paskiepyti vieną rizikos grupių žmonių COVID kontrolės prasme duoda žymiai daugiau naudos negu paskiepyti 1000 vaikų. Profesorius Mindaugas Stankūnas sako, kad kalbant apie atsakomybę pasirinkimo laisvę, reikia pirmiausiai vertinti, apie kokias ligas kalbame. Visi sprendimai dėl infekcinių ligų paliečia daugybę žmonių. Jeigu mes, sakykime, nusprendžiame, kad to viruso nėra, pandemija čia yra sugalvota kažkieno, ir tai yra tiesiog kažkoks sąmokslas, ir mes nesiemame tų priemonių, apie kurias jau kalbame visus metus, jūs platinate virusą ir to būdu užkrečiami būtent žmonės, kurie stengiasi saugos ir panašiai. Vilniuje prie skiepobusų eilės jau aptirpusios, ateina gerokai mažiau žmonių nei pavyzdžiui prieš savaitę. Norėčiau Johnsoną, yra vienas. Gyventojai labiausiai vengia skiepytis baimindamiesi galimo šalutinio poveikio. Kiti nepasitiki vakcina, sukurta per rekordiškai trumpą laiką, rodo LRT užsakymų bendrovės Norstat atlikta apklausa. Tuo metu prezidentas Gitanas Nausėda kelia naują ambicingą tikslą paskiepyti 90% gyventojų. Šalies vadovas taip pat pritartų privalomam skiepijimui. Mes sutinkame, kad tam tikroms profesijoms privalomos skiepimas arba, na, sakykime, skiepimas, neišvengiamas skiepimas yra vienintelė alternatyva, jeigu mes norime sklandaus proceso. O mes norime sklandaus proceso ir mūsų švietime, mes norime sklandaus proceso mūsų sveikatos apsaugos sistemoje. Epidemiologė Daiva Razmuvienė sako, nors didelis užsikrėtimo augimas nestebimas, protrūkių skaičius auga. O žinant, kad dominuoja itin sparčiai plintanti Delta atmaina, apie jokius atsipalaidavimus kalbėti negalima. Ateina, nu, iš tikrųjų toks uždaras šaltasis metų laikotarpis ir ugdymo įstaigos ir darbai prasidės uždarose patalpose. Tai vėlgi nereikia galvoti, kad tikrai nebus dar didesnio sergamumo padidėjimo, to tokio šuolio didesnio, nes vis dėlto ugdymo įstaigose susirinks ir neskiepytų vaikų, tiek ir darbuotojų, ir pedagogų dalis. Šiuo metu bent viena doze paskiepyta per 1 600 000 gyventojų.
Iš Lietuvos daugiausia savo norų jau išvyko 10 migrantų, dar maždaug 30 gimtąsias šalis tikimasi grįš šią savaitę. Tačiau teisininkų teigimu Lietuva vieno Liepos priėmė per 4100 migrantų. Prie glopščio prašymo procedūrų baigti gali ir nepavykti, nes dauguma dokumentų neturi. Todėl teks apsispręsti, ką su jais daryti. Migrantus ginantys advokatai pabrėžia, kad gali būti ir tokių situacijų, kai neteismui nusprendus nesuteikti prieglopščio, išsiųsti asmens nepavyks. Geresnio gyvenimo taip ir neradęs, savo asmenybės atskleisti nenorėjęs irakietis, su šeima jau paliko Lietuvą. Savo noru, nesako, to, ką patyrė per beveik 2 mėnesius Lietuvoje ir Baltarusijoje, nelinkėtų niekam. Tai paskutinis kartas. Negrįšiu nei čia, nei į Vokietiją, Švediją, niekur, nes Lietuva nubaudė mane, daugiau nenoriu važiuoti į Europą. Patikėjęs, kad svajonių šalį Vokietiją bus lengva pasiekti per Baltarusiją, irakietis pasiėmė ne tik žmoną, bet ir vos pusės metukų dukrą. Kirsti Lietuvos sieną pavyko tik po poros savaičių ir iškart buvo sulaikyti. Pasieniečiai atvežė į stovyklą, apklausė, paėmė pirštų atspaudus ir ten praleidome 43 dienas. Per tą laiką niekur nebuvome išėję, niekur neleido, kaip kalėjime. Irakiečių šeima sako tiek išvargo, kad sutiko su Lietuvos siūlymu migrantams atsiimti prieglobščio prašymą ir už tai gauti lėktuvo biletą bei 300 eurų paramą. Galbūt tiesiog žmonės supranta, kad na, užtenka čia gaišti laiką, grįšiu namo ir galbūt naudosios kitą progą atvykti į Europą. Iš Lietuvos išvykstančios šeimos prašymas išnagrinėta skubos tvarka. Vos per 5 dienas jie jau turėjo visus kelionės dokumentus, lėktuvo bilietus. Ir tik todėl, kad į Lietuvą praėjusią savaitę buvo atvykę Irako konsulato Varšuvoje atstovai. Jie iš viso parengė kelias dešimtis kelionės dokumentų. Jeigu jie sugrįš į Varšuvą ir nebus rastas kažkoks kitas mechanizmas, tada vėl užtruks truputį ilgiau, kol bus gaunami tie grįžimo dokumentai. Bet prisiminkime, kad yra ir tokių užsieniečių, kurie turi galiojančius dokumentus, tai tokiem tada iš vis procesas bus labai greitas. Kol su Iraku deramasi, kaip užtikrinti, kad konsulai dažniau atvyktų į Lietuvą, daugiausia savo norų, mūsų šalį paliko apie 10 migrantų. Dar maždaug 30 tikimasi išskris šią savaitę. Turim dar tam tikrą skaičių užsieniečių, kurie turi pasus. Taip pat vieną užsienietį perdusim Baltarusą, kuris atsakinga Lenkijai, kurie atsakingos už prieglapščio prašymą nagrinėjimą, ir vienas kamerunietis irgi jam priimtas sprendimas dėl gražinimo. Tačiau teisininkai primena, Lietuva vien nuo Liepos priėmė daugiau nei 4000 migrantų. Kai kurie dokumentų neturi, slepia ne tik vardus, bet ir kilmė šalį. Todėl prieglapščio prašymo procedūrų baigti gali ir nepavykti. Teks apsispręsti, ką su jais daryti. Tu negali paleisti žmogaus, na vėlgi, nežinodamas, nenustatęs, nesuteikęs dokumentų dar kažko, nes tada jį vėl kažkas sulaikys, vėl aiškinsis ir vėl, žodžiu, na nežinau, ten kaip, vėl perkels į tą vietą. LRT šaltinių duomenimis Lietuvoje jau buvo atvejų, kai baigus visas teisinės procedūras ir nenustačius migrantų asmenybių, jie buvo paleisti į gatvę. Koks jų likimas nežinoma. Jie tampa nelegaliais migrantais, kurie neturi teisės nei gyventi Lietuvoje, nei dirbti, juo labiau dirbti Lietuvoje. Jie pas mus yra tiesiog na, tokie nepageidaujami svečiai, su kuriais tiesiog reikia ir kalbėtis, ir ieškoti būdų, kaip juos iš Lietuvos išsiųsti. Teismus jau pasiekė ir pirmieji migrantų skundai dėl migracijos departamento sprendimo atmesti prieglobščio prašymą. Tokių dauguma. Tačiau migrantams atstovaujantys advokatai pabrėžia, kad gali būti ir tokių situacijų, kai net teismui nusprendus nesuteikti prieglobščio, išsiųsti asmens nepavyks, nes pavyzdžiui, Lietuva neturės teisinės sutarties su jo kilmės šalimi. Į uždaromus Vilkaviškio rajone Kybartuose pataisos namus iki spalio planuojama perkelti apie 800 migrantų, daugumą iš Rūdninkų poligono, kurie šiuo metu gyvena palapinėse. Gyventojams kelia nerimą saugumas, o vietos valdžiai pasienio miestelėje išauksantis nedarbas. Tačiau Teisingumo ministerija tikina, kad be darbo neliks nei vienas pareigūnas. Taip Kybartų gyventojai nepatenkinti būsimų migrantų kaimynystė pasitinka vyriausybės atstovus. Vietiniai piktinasi, kad bus uždaryti pataisos namai ir atkelta 800 migrantų iš Rūdninkų, sužinoja žiniasklaidos. Ateityje žadam tikrai kelti didelį vėją, jeigu tie žmonės bus laisvai paleisti po Kybartų miestą. Mes turim kitą kontingentą žmonių, kurie yra atsikėlę iš Vilniaus, atsikėlę iš kitų apylinkių, tai romų tautybės žmonės, jaunuoliai, kurie nesiskaito su niekuo.
Pasak įvartiečių vyriausybės atstovų, argumentai, kad migrantai bus griežtai saugomi, jų neįtikino. Nesu garantuota už tą apsaugą, kurią jiem čia ar tai garantuoja, ar tai ne. Aš nežinau, ar jie galės laisvai vaikščioti. Aš nieko nežinau, nes tai vis dėlto yra svetimi žmonės mūsų šaliai, mūsų kultūra ir taip toliau. Mus skirs nuo migrantų tvoros į 20-30 metrų. Iš kur mes esam garantuoti, kad mes turėsim ramę naktį, ramę dieną. Vidaus reikalų viceministras kybartiečius ramino. Esą dabartinė teritorija gerai pritaikyta migrantams apgyvendinti. Jie tokiau nuo miestelio stebima bus apsauga. Bendrabutyje tilptų 450 vyrų, kitiems įrengtų modulinius namelius. Reikės ir įmonių, ir privataus verslo paslaugų šitam objektui. Kalėjimo čia nebus. Kokia liks infrastruktūra, mes matyt tą projektą bendruomeniai vėlgi pateiksim, kaip mes ją įsivaizduojam. Jie kybartiečių neįtikinu ir manęs neįtikinu. Užtikrinti saugumą kybartus, tai sunku. Užkardus nėra, ligoninės nėra, policijos. Pataisos namuose kybartuose dirba beveik 200 darbuotojų. Vilkaviškio merui nerimą kelia galintis išaukti nedarbas, kuris pasienio miestelį ir dabar 10% aukštesnis nei Lietuvos vidurkis. Naikinamas kybartų kalėjimas, tai mums yra vienas iš didžiausių darbdavių kybartuose. Mes esam regionas ir periferija Lietuvoje. Privalomai saugoti darbo vietas ir privalo valstybei skatinti regionus. Reikia nepamiršti, kad kybartų kalėjime yra ir suaugusių mokykla. Žmonės tie lieka be darbo, taip, tai yra mokytojai ir jiems nėra atsakyti tuos klausimus. Dėl darbo nerimauja ir pataisos namuose dirbantys pareigūnai. Tačiau teisingumo viceministras ramina. Jiems darbas bus pasiūlytas kitose įkalinimo įstaigose Marijampolėje, Alytuje, Pravieniškėse arba persikvalifikavus pasienio tarnyboje. Kiekvienu jūs čia dirbančių bus pasirūpinta. Nė vienas nebus atleistas, nė vienas nebus išmestas į gatvę. Ir kai yra neteisingai traktuojama ir siunčiama bendruomenė žinutė, kiekvienas išsaugo savo statusą, pareigybę, poziciją. Kiek tekia bendrauti ir su viceministru, to nieko neišgirdome. Priimsim, bet kur priimsim, kaip priimsim, nebuvo jokių laiškos atsakymų. Kol kas jokių pasiūlymų niekas nėra gavę, nei vienas pareigūnas. Sprendimą dėl pataisos namų kybartuose perdavimo valstybės reikmėms priims Teisingumo ministerija. Islamo valstybės atšaka Afganistane prisijėmė atsakomybę už Kabulo oro uosto link paleistas, bet amerikiečių numuštas raketas. Į oro uostą skriejant džihadistų raketoms Jungtinės valstijos vykdo paskutiniuosius evakuacijos skrydžius. Pentagonas sako, kad paskutinis evakuacijos etapas itin pavojingas. Į Kabulo oro uostą Jungtinių valstijų karo lėktuvai leidžiasi lydimi antiraketinių blyksnių. Kabulo gyventojai ryte užfiksavo, kaip liepsnojo automobilis, nuo kurio, kaip skelbia vietos žiniasklaida, oro uosto link paleista viena iš amerikiečių numuštų raketų. Žmonės persigandė, jie bijo dėl ateities, jaudinasi, kad raketų smūgiai nesiliaus. Jungtinės valstijos vykdo paskutinius skrydžius iš Afganistano sostinės. Nuo rugpjūčio vidurio, kai Kabulas be kovos krito prieš Talibaną, amerikiečiai ir sąjungininkai evakavo daugiau nei 122 tūkstančių žmonių, užsieniečių ir pažeidžiamų afganistaniečių. Bet dar tūkstančiai galėjusių išvykti, nespės, vystosi humanitarinė krizė. Vilčių evakuoti su amerikiečiais jau beveik neliko ir vis didesnės minios dabar telkiasi pasienio punktuose. Žmonės jaudinasi, kad vėl kils pilietinis karas, nes Talibanas kontroliuoja dar ne visas teritorijas. Visos sąjungininkų pajėgos iš Afganistano jau išvyko. Paskutiniai vakarai skrido britai. Talibanas žada reikiamus dokumentus turintiems afganistaniečiams leisti išvykti ir pasitraukus vakarų pajėgoms. Jungtinė karalystė tokius pažadus vertina skeptiškai ir kartu su Prancūzija ragina Kabule įsteigti saugumo koridorių pabėgėliams. Apie Talibaną spręsime pagal jo veiksmus. Vokietijos užsienio reikalų ministras kaimininėje Uzbekijoje gavo patikinimą, kad šalis įsileis Berlyno sąraše esančius asmenis. Siekdama išvengti didelio masto migracijos iš Afganistano, Europos Sąjunga planuoja finansinę pagalbą kaimininėms šalims. Dedamos pastangos prie vieno stalo susodinti visus Afganistano kaimynus ir susitarti dėl bendro požiūrio. Tarptautiniu lygiu taip pat siekiama svarbiausių žaidėjų derybų. Labai svarbu, kad prie jų prisijungtų ir Rusija bei Kinija. Saugumo taryba šiuo metu kalbasi dėl rezoliucijos. Matysime, ko iš Rusijos ir Kinijos būtų galima tikėtis.
Rytoj, kaip ir sutarta su Talibanu, Afganistaną paliks paskutiniai amerikiečių kariai ir taip Jungtinės valstijos užbaigs 20 metų trukusį ilgiausią savo istorijoje karą. Pagrindinis Afganistane tebesančių amerikiečių karių tikslas – saugiai išskraidinti likusius diplomatus ir iki rytojaus termino išskristi patiems. Grėsmių srautas lieka realus, aktyvus ir daugeliu atveju labai konkretus. Vakar Jungtinių valstijų dronas nukovė dar vieną ataką prieš oro uostą ketinusi įvykdyti džihadistą veikusi teroro organizacijos Chorasano Islamo valstybė vardu. Pentagonas sako, kad taip užkirstas kelias dar vienam teroro išpoliui, bet tyrė pranešimus, kad per amerikiečių ataką žuvo 10 civilių, iš jų 6 vaikai. Vertiname šiuos pranešimus labai rimtai ir toliau tyriame situaciją. Islamo valstybės atšaka Afganistane priešiška ir vakarų pajėgoms ir Talibanui per teroristų išpolio oro uoste praėjusią savaitę žuvo daugiau nei 150 Afganistano civilių ir 13 amerikiečių karių. Estijos nacionalinio muziejaus direktorius Alaras Karisas per pirmąjį balsavimą parlamente prezidentu neišrinktas. Rytoj vyks antrasis turas. Jei dar per du balsavimus kandidatas neužsitikrins 2/3 parlamentarų palaikymo, bus šaukiama rinkikų kolegija ir procesas nusikels į mėnesio pabaigą. Iš Talino Živlės Raškauskaitės ir Dariaus Šlapelio reportažas. Estijos parlamente neįlinė prezidento rinkimų sesija. Įstatymų leidėjai sprendė, ar Alaras Karisas spalį perims Estijos prezidento postą. Karisas – biologas, profesorius, buvęs Tartu universiteto rektorius, vyriausiasis Estijos auditorius, pastaruosius 4 metus nacionalinio muziejaus direktorius. Parlamentarui įtikinti nepavyko. Suskaičiavus balsus paaiškėjo, kad pritrūko 5. 16 balsalapių tušti, 22 parlamentarai iš viso nebalsavo. Parlamento salė šiandien tuščia, tačiau jau rytoj į ją grįž parlamentarai. Vyks antrasis rinkimų turas. Vienintelis partijų iškeltas kandidatas Alaras Karisas reikiamų 68 parlamentarų balsų taip ir nesurinko. Rinkimai tęsiasi. Pats Karisas šios dienos balsavimo nelaiko pralaimėjimu. Tam tikrą prasme aš to ir tikėjausi, tai pirma rinkimų diena. Rytoj bus kita. Aš nesijaudinu, reikia judėti pamažu ir pamatysime, kas bus. Parlamentas susiskaldęs, reformų ir centro partijos Karisą palaiko, pačios jį ir iškėlė, bet mažiau mandatų turinčios turi ir savo nuomonę. Konservatyvioji liaudės partija dar prieš sesiją teigia, kad rinkimus boikotuos. Šios rėmėjai rinkosi prie parlamento, sakė norį, kad rinkimai būtų perduoti į tautos rankas. Ir Latvijoje, ir Suomijoje prezidentas renkamas, o Estijoje, kas geriausia liaudžiai, nusprendžiama kažkur kambarių kampuose. Tai nėra normalu. Estijos rinkimų sistema sulaukia nemažai kritikos, kandidatus siūlo į ranką įstatymų leidėjai. Todėl teigiama, kad kandidatų pažiūros ir vertybės nublanksta prieš parlamento partijų politinės ambicijas. Nekartą kalbėta apie rinkimų sistemos keitimą, bet iki šiol siūlymai atmesti. Prieš rinkimus dabar daugiau diskutuota apie tai, ar parlamentas sugebės išrinkti prezidentą ar ne. Labai daug spekuliacijų, partijų taktinių žaidimų. Analitikai pastebi, kad nesugebėjimas apsispręsti dėl prezidento silpnina ne tik pasitikėjimą politikais, bet ir prezidento instituciją. Šį kartą buvo sudėtinga netrasti kandidatą galintį tapti prezidentu. Dabar veikianti rinkimų sistema nuo kandidatavimo atgraso patyrusius politikus. Karisas didžiąją gyvenimo dalį praleido akademijos srityje. Pats pripažįsta, kad patirties užsienio politikoje neturi. Politologas Andrejus Kajus pabrėžia, kad Karisui spragas užglaistyti padės patarėjai. O šiuo metu partijos parlamente daugiau galvoja ne apie kandidato įgūdžius, o savo strategiją. Ar negeriau prezidentą išrinkti dabar, o ne rinkikų kolegijoje? Šiuo metu šalis susiduria su pandemija, bet to spalio 17-ąją vyks vietos rinkimai. Manau, daugelis partijų pasiryžusios rasti kompromisą dabar, kad galėtų rūpintis kitais reikalais rudenį. Parlamentarai kandidatus vėl siūlys rytoj. Vyks ir 2 balsavimo sesijos. Jei per jas kandidatas nebus išrinktas, balsavimas bus perduotas rinkikų kolegijai, kurią sudaro parlamentarai ir savivaldybių tarybų atstovai. Ši balsuotų tik rugsėjo pabaigoje. Estai juokauja, kad niekas nebenori tapti prezidentu. Pirmą kartą per 30 metų parlamentarai iškėlė tik vieną kandidatą. Apklausos rodo, kad patys estai rinktų dabartinę prezidentę Kersti Kaljulaid.
Išrinkus Kaljulaid suėžėjo stiklinės Estijos politikos pasaulio lubos. Ji pirmoji Estijos prezidentė. Šiuo metu pasaulyje prezidento poste tik 10 moterų. O dabar lydinys politiko užsimena, kad Kaljulaid šalies vadovės postą gali iškeisti į tarptautinę karjerą. Ji minima prie kandidatų į NATO alijanso generalinio sekretoriaus poziciją. Generolo Silvestro Žukausko poligone Pabradėje atidaryta sąjungininkams skirta stovykla Herkus, joje jau įsikūrusios Jungtinių valstijų karių rotacinės pajėgos. Pasak prezidento, Lietuvos prioritetas sukurti Jungtinių valstijų pajėgoms nuolatinius namus, tinkamą infrastruktūrą. Esą tai ne tik galimybė lietuviams dirbti kartu su amerikiečiais, bet ir saugumo garantas. Turime visą reikalingą infrastruktūrą, kad galėtumėme tinkamai, oriai sutikti mūsų sąjungininkus, Jungtinių Amerikos valstijų batalioną, kuris keičiasi be pertraukų ir iš esmės tos rotacijos yra tartum savotiškos nuolatinis Jungtinių Amerikos valstijų karinių pajėgų buvimas šia Lietuvos Respublikos teritorijoje. Tikrai smagu girdėti iš karininkų teiginius, kad tai yra vienas iš geriausių sąlygų, kurias jie yra turėję. Naujai įrengtoje sąjungininkų stovykloje Herkus atrodo nieko netrūksta. 19 metų tarnaujantis seržantas majoras Kleitonas Kruksas sako, tai vienos geriausių sąlygų gyventi svečioje šalyje. Taip atrodo vieno iš poros šimtų modulinių namelių vidus. Patogios lovos, rakinamos spintelės, kondicionieriai ir šildytuvai. Bet tai dar ne viskas. Kariai čia leidžia laiką, jau spėjo pamėgti krepšinio ir tinklinio aikšteles. Turime kelias. Vienos čia, kitos štai ten. O dabar užsuksime į laisvalaikio zoną, kurioje moteris ir vyrai gali kiek atsipalaiduoti, žiūrėti televizorių, žaisti kompiuterinius žaidimus. Turime ir stalo tenisą. Žiūrėkime. Šioje erdvėje yra ir knygų, ir filmų įvairiausių stalo žaidimų. Kariai sako, laisvų metu čia tikrai galima pailsėti. Daugelis neslepia, sunku būti toli nuo namų, todėl dažnai būtent šią erdvę išnaudoja ir pokalbėms su šeima. Karys Danielis Romeras sako, nors atvyko iš Kalifornijos, jau spėjo pamėgti maistą. Maistas labai skanus, tikrai. Jis išties daug geresnis nei valstijose. Mano mama nuolat man sako, džiaugiuosi, kad skaniai valgai. O aš atsakau, ačiū mama. Kariai turi būti ne tik pailsėję, bet ir pasirengę. Jungtinių valstijų kariai sako, kad sąlygos išties puikios, bet jiems smagiausia, kad yra ir kur pasportuoti, ir kur pasilinksminti. Pabradės poligone dislokuotas batalionas su tankais Abrams ir kovos mašinomis Bradley tarnauja per 400 karių. Jie pakeitė nuo pernai gruodžio dislokuotą rotacinį batalioną. Ir nors nauja stovykla už 7 milijonus eurų dar iki galo nebaigta, prezidentas sako, amerikiečių buvimas Lietuvoje saugumo garantas. Mes galvojame apie tai, kad reikėtų plėtoti poligonus, kurie dar padarytų tinkamesnę, adekvatesnę infrastruktūrą kariniams pratyboms ateityje. Taip pat esame numatę karinius įsigijimus, karinės įrangos ir amunicijos įsigijimus, kurie per artimiausius 5 metus sudarys nei daug, nei mažai 560 milijonų eurų. Pagrindinė žinia, mes išliekame įsipareigoję dirbti su Lietuva ir kitais NATO sąjungininkais. Tai sukuria galimybę gerinti tarpusavio ryšius, kartu treniruotis. Žinia aiški, mes ne tik stiprus, bet ir tampame dar stipresni. Kariuomenės vadas sako, naujam poligonui keliami 3 reikalavimai. Operacinis tikslingumas, ta vieta, kur būtų geriausia mums turėti operaciškai arba taktiškai. Antras dalykas, kad būtų išvysta infrastruktūra, tai būtų kelių tinklas atinkamas, aišku, ir įskaitant ir geležinkelį. Ir trečias reikalavimas, kad mes naudodami šitą poligoną galėtumėm taupyti savo resursus. Artimiausiais mėnesiais vis tiek reikės mums priimti tą politinį sprendimą ir besti į pirštų į konkrečią vietą. Dabar aš jos neįvardinsiu.
Kariuomenė teigia, naujo poligono žūtbūt reikia, nors ieškodama vietos susiduria su nemažai iššūkių. Dėl teritorijos gamtinės apsaugos, gyventojų nepasitenkinimo, paieškos tęsiamos visoje šalyje. Dabar dienos tema, o po jos dar rodysime. Puikus naujas pasaulis, Gintaro Varno spektaklio premjera naujame jaunimo teatro sezone. Naujojo futbolo rinktinės stratego pirmąją treniruotę apkartino žinia apie vieno iš lyderių traumą. Sveiki, čia dienos tema, laidos viešnė, šį vakarą Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Labas vakaras. Labas vakaras. Šiandien susitikote su šeimų sąjūdžio atstovais, kurie rugsėjo 10 rengia prie Seimo mitingą ir jų nepasitenkinimo paletė klausimų yra labai plati. Jūs kalbėjote akis į akį su jais, jums aiškus jų protesto tikslas? Taip, susitikau su trimis atstovais šeimų sąjūdžio ir tos temos, kurias palėtėme, buvo kelios. Pagrindiniai iš jų visgi COVID-as ir vakcinavimas. Taip pat kalbėjome ir apie tai, kaip jie ketina užtikrinti, kad rugsėjo 10 dienos renginys būtų kitoks, nei buvo rugpjūčio 10 diena, kad jis būtų saugus, kad jame nebūtų naudojami jokie įžeidžiantys simboliai. Ir išgirdau pažadą, kad tikrai bus siekiama išvengti nesaugaus ar agresyvaus renginio, kokį matėme visai neseniai prie Seimo. Taigi, tai, manau, yra pozityvu. O apie jų reikalavimus, apie jų lūkesčius taip pat buvo kalbėta ir tų lūkesčių sąrašas man buvo perduotas, jame yra ir apie COVID-ą kalbą ir apie kitus politinės darbotvarkės klausimus, tai yra susijusius su žmogaus teisėmis, apie ką šeimų sąjūdis jau yra kalbėjęs prieš tai. Gerai, šeimų sąjūdis stengiasi atsiriboti nuo rugpjūčio 10-osios mitingo organizatorių ir jie po susitikimo su jumis tą nuolat kartojo, bet jeigu žiūrėtumėm grinai faktus, tai... Per aušas buvo suimtos dvi šeimų sąjūdžio tarybos narės, joms pareikšti įtarimai. Kaip tai vertinat? Na, aš šiandieną išgirdau patikinimą, kad bus dedamos visos pastangos, kad šis naujas renginys būtų visiškai kitoks. Taigi tikiuosi, kad taip ir bus. Saugumo departamentas po riaušių sakė, kad protestas turėjo antivalstybinės veiklos bruožų ir dabar VSD vėl siunčia naujus įspėjimus ir vienas tokių šiandien nukeliavo į Vilniaus miesto savivaldybė, kuri įspėta, kad smurto išpolio tikimybė per protestus yra padidėjusi. Jūs gaunat tas pačias VSD ataskaitas? Taip, ir be jokios abejonės rugpjūčio 10 dieną, kas įvyko prie Seimo, tai turėtų tapti tam tikra ir pamoka, ir įspėjimo ateičiai. Tačiau mano pastebėjimu, tarnybos rengiasi rugsėjo 10-osios renginiui nuodugniau. Ir, išgirdus taip pat patikinimą ir šeimų sąjūdžio, kad ta agresija, kuri buvo prie Seimo rugpjūčio 10 dieną, yra nepriimtina. Aš visgi viliuosi, kad tas renginys bus visiškai kitoks. Ar VSD ataskaitose minimi konkretūs mitingo organizatoriai arba dalyviai, surinkta tokia medžiaga yra? Aš nenorėčiau komentuoti tos medžiagos, kuri yra su slaptumo grifais, tai iš esmės tai, kas yra viešai saugumo departamento pateikiama, tuo reikėtų remtis. Bet saugumo departamentas įspėja. Esmė tokia yra tos medžiagos. Nuolatinį kontaktą su įvairiomis tarnybomis aš palaikau. Mhm. Ko gero galima daryti išvadą, kad tokiais mitingais ir protestais gali naudotis, ko gero naudojasi priešiškos valstybės jėgos ir čia nebūtinai jau yra organizatorių atsakomybė. Jie gali tiesiog to nežinoti ir nevaldyti situacijos. Taip, mano supratimu, šiandieną labai aiškiai reikia įvardinti, kokia situacija yra Lietuva. Mes patirime ne tik pandeminę krizė, kaip ir visas likęs pasaulis, bet taip pat yra ir Baltarusijos režimo organizuota hibridinė ataka, tai yra migracijos ataka. Ir tas spaudimas, kuris yra šiandieną, nebejotinai sudaro tokias sąlygas, kad mums visiškai nereikia dar papildomų įtampų šalies viduje. Mhm. Ir apie tai beje šiandieną kalbėjau trumpai ir su šeimų sąjūdžio atstovais, kurie atrodo, tai taip pat supranta.
Ir žada kaip nors tvarkyti su tuo per protestą, per mitingą. Jie turi kažkokią strategiją? Kokią? Matome, matote, čia reikėtų, aišku, su jais detaliau apie tai kalbėti, nenoriu kalbėti už juos, tačiau akivaizdu, kad rugpjūčio 10-osios dienos įvykiais buvo pasinaudota mums priešiškų jėgų, buvo reportažai transliuojami Baltarusijos televizijoje, Rusijos televizijose ir, na, tokių pretekstų mums nedraugiškiams režimams naudotis tais įvykiais, kurie vyksta Lietuvoje savo propagandai, manau, neturėtume suteikti. Su šeimų sąjūdžio atstovai šiandieną jūs susitikot lauke, nes visi dalyviai, ko gero, išskyrus jūs, neturėjo galimybių paso. Jūs kalbėjote apie skiepus su jais? Taip, kalbėjome apie skiepus, apie tai, kokia šiandiena yra situacija. Aš akcentavau, kad jau daugiau nei 1 600 000 žmonių Lietuvoje pasiskiepijo. Tai tikrai dauguma žmonių tai padarė, padarė savanoriškai, ne tik kad savanoriškai, bet savo laiku dar pavasarį stovėjo eilėse, vasarą galbūt kentė karšti tam, kad tiesiog gautų tą laukiamą skiepą ir tikrai sulaukė skiepo ar gavo skiepą ne todėl, kad buvo valdžios spaudžiami ar gąsdinami. Ir tai yra daugumos Lietuvos žmonių valia. Tačiau, na, suprantu, jog yra ir tam tikras segmentas žmonių, kurie vis dar bijo, abejoja ir mes, žinoma, turime ieškoti rakto, kaip pasiekti tuos žmonės. Vyriausybė, ko gero, ir ieško to rakto ir vis naujus būdus sugalvoja, vis naujus variantus pasiūlo, kaip reikėtų paskiepyti daugiau žmonių, bet prezidentas sakė, kad pasirinkta skiepijimo taktika yra pernelyg forsuota ir priešina gyventojus. Kiek pagrįsta tokia kritika vyriausybei? Aš manyčiau, kad vyriausybė dirba pakankamai gerai, turint galvoje tuos visus iššūkius, kuriuos patiriam šiandieną. Ir jei mes pažvelgtume į aplinkinės šalis, iš esmės tie patys procesai vyksta ir juose, ta prasme, kad kyla, na, tam tikri protesto judėjimai, ar tai būtų mūsų kaimyninėje Latvijoje, ar Lenkijoje, ar galų gale ir kitose Europos Sąjungos valstybėse. Tai yra, tai tikrai nėra unikali situacija Lietuvai. Tai aš manau, kad vertinant visą kontekstą, taip ši vyriausybė dirba gerai. Gerai, prezidentas šiam pasiūlė kelti kitą tikslą ir paskiepyti 90% suaugusių žmonių. Tik kaip to pasiekti, neforsuojant ir nepriešinant visuomenės? Kaip padidinti tuos skaičius? Aš nežinau, kaip tai pasiekti neforsuojant. Akivaizdu, kad iki 90% mums dar reikėtų pasiekti 70%, po to 80% ir tai jau būtų labai geras rezultatas. Bet tai realu jūsų manimu? Aš manau, kad 70 yra visiškai arti, tai yra akivaizdu, tai yra realu. Mums reikia visai nedidelį žingsnelį dar žengti, kad šis skaičius būtų pasiektas ir, na, aš matau ir tam tikrą šviesą tunelio gale. Mes matome pavyzdį tokių valstybių kaip Didžioji Britanija, kaip Skandinavijos šalis, kur jau artimiausių laikų COVID-as arba jau yra, arba bus perkeltas į sąrašą tų ligų, kurios nekelia visuomeninės grėsmės. Tai yra, na, tampa įprasta liga. Ir tai yra įmanoma tik tokiu atveju, kai rizikos grupės asmenys yra paskiepijami praktiškai 100% ir kai yra bendras tas imunizacijos lygis pasiekimas aukštas. Tai šiandieną mums dar iki to reikia nueiti tam tikrą kelią. Ir, žinoma, norėtųsi, kad, na, visuomenė susitelktų tam tiem paskutiniam žingsniams, kur kas labiau negu yra šiandien. Dar grįžkim prie rudens sesijos. Rugsėjo 10-osios mitingas sutampa su Seimo rudens sesija. Ar protestai jūsų manimu gali paveikti Seimo darbotvarkę? Iš esmės tikrai taip nemanau. Rugsėjo 10-ąją tradiciškai bus nelabai ilgas posėdis, tai yra, na, Seimo sesijos atidarimas, tačiau visi užsibrėžti darbai valdančiosios koalicijos, kurie buvo planuojami, jie ir toliau yra planuojami. Šiuo metu dar yra laukiama frakcijų galutinių pasiūlymų rudens sesijai, taigi aš manau, kad iš esmės ta darbotvarkė, kurią buvome užsibrėžę, ji ir eis į priekį. Partnerystės įstatymas suplanuotas bus? Partnerystės įstatymas bus teikiamas tada, kai tiesiog užsitikrinsime pakankamai balsų, kad jis praeitų pateikimą stadiją. Nes šeimų sąjūdžio reikalavimuose, ar kaip tai reikėtų pavadinti, teiktose, ko gero buvo šitas punktas dėl partnerystės įstatymo. Taip, be COVID-o dar ten buvo ir partnerystės įstatymo, Stambulo konvencijos klausimai, kaip nepriimtini šiai organizacijai. Kalbant apie, na, šiuos projektus, jie yra valdančiosios koalicijos darbotvarkėje, jie yra valdančiosios koalicijos susitarime ir susidarius, na,
palankiom aplinkybėm jie ir bus teikiami. Dar grįžkim prie riaušių trumpai, ten buvo matyti ir kai kurie Seimo nariai, ar bus sprendžiamas jų atsakomybės klausimas Seime. Ir jeigu taip, tai kokia forma ir kaip greitai tai darysit? Na, šiame etape aš kalbėčiau apie moralinę atsakomybę. Aš manau, kad tai yra svarbus aspektas kiekvienam politikui, kiekvienam Seimo nariui. Ir tikrai kai kurie Seimo nariai galbūt šiek tiek ir užsižaidė su, na, sakykime, flirtavimu, su įpykusiais žmonėmis, šiek tiek kurstė emocijas, po to ir patys nuo to praktiškai nukentėjo. Bet šiuo metu vyksta iki teisminiai tyrimai, reikėtų palaukti jų rezultatų ir tuomet Seime mes galėsime įvertinę informaciją turimą priimti sprendimus. Ar Seime jūsų manimu dar gali būti iš naujo perbraižamos politinės linijos? Turiu galvoju Sauliaus Skvernelio sprendimus, jeigu jis vis dėlto nuspręstų pasitraukti iš valstiečių gretų, ar gali atsirasti nauja jūs frakcija jūsų manimu? Aš tikrai neatmetu, kad gali atsirasti nauja frakcija Sauliaus Skvernelio ir kai kurių jo bendražygių, tai yra, kad valstiečių žaliųjų frakcija gali trupėti. Ar tokios frakcijos, Sauliaus Skvernelio frakcijos galimosius tikėtumėtės palaikymo iš jų? Aš daryčiau prielaidą, kad tai bus opozicinė frakcija, tačiau, na, ji natūralu turėtų būti kiek kitokia nei valstiečių žaliųjų frakcija, tačiau ateitis parodys. Ačiū už atsakymus. Dienos temos svečias, viešinė Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Dėkui, kad atvykot pas mus į studiją. Likite toliau su Panorama ir su LRT. Gero vakaro. Iki. Valstybinis jaunimo teatras sezoną pradeda spektaklio Puikus naujas pasaulis premjera. Režisierius Gintaras Varnas į teatro sceną perkelia anglų rašytojo Olduso Huxley, to paties pavadinimo romaną. Ji parašyta prieš 90 metų, režisierius įvardyja kaip ateities pranašystę. Anglų rašytojo Olduso Huxley romanas Puikus naujas pasaulis vienas žinomiausių rašytojo kūrinių. Parašytas 1932-aisiais, jis tapo viena pranašiškiausių 20-o amžiaus distopijų. Šį romaną jaunimo teatre statantis režisierius Gintaras Varnas sako, perskaitęs jį daugiau kaip prieš dešimtmetį ir vis norėjo inscenizuoti teatro scenoje, tačiau vis neišeidavo. Per pirmąjį karantiną, kai visi užsidarė namuose ir staiga atsidūrė akistatoje su savimi, sako pajutęs, kad dabar tinkamas metas. Tada supratau, arba dabar, arba niekada. Tai jau tikrai sakau ir noriu su tuo pabaigti, nes čia būna su tais spektakliais, kai nešiuosi, tai jau paskui kaip toks, vat, kažkaip reikia jį arba pagimdyti, arba abortą daryti. Tai mano atgaila. Režisierius sako, Orvelo 1984 ir Huxley Puikus naujas pasaulis – dvi svarbiausios 20-o amžiaus distopijos. Prieš kelerius metus jos buvo aptartos britų intelektualų diskusijoje teisme, klausiant publikos, pagal kurią vystosi dabartinis pasaulis. Orvelas gavo 35, o Huxley 65% balsų. Orvelas kūrė totalitarinio žiaurios priespaudos valdomo pasaulio viziją, o Huxley – tai laimės, malonumų, vartojimo pasaulis, kuriame nėra ligų, karo, senatvės. Tai beveik rojus žemėje. Huxley stebėtinai išpranašavo viską. Aišku, jis rašė kaip distopiją, kaip antiutopiją, kaip tam tikrą perspėjimą. Bet vietomis tu matai, kad tai yra kažkoks planas. Iš esmės tai yra pasiūlymas, kaip sukurti tą naują pasaulį. Kad visa jo ideologija, visa reiškia, baisu. Nu va, o su mumis tai irgi labai mums artima. Šitas Puikus naujas pasaulis, kurio vienas iš pamatinių lozungų yra gerovė. Nu, tai kadangi mes turime dabar prezidentą, kuris atėjo su šiuo lozungu, tai aš manau, kad būtent mūsų prezidentas ir yra labai arti Puikaus naujojo pasaulio. Pagrindinį vaidmenį spektaklyje kūrė aktorinio meistriškumo ketvirta kursis Matas Sigliukas. Jis sako, pirmą kartą su Huxley kūryba susipažino gavęs pasiūlymą vaidinti. Matas vaidina kitame Gintaro Varno spektaklyje Sombras nacionalinėme Kauno dramos teatre, tačiau vaidmo jaunimo teatre pirmas pagrindinis. Šiurpoka, baugoka, neramu. Pirma mintis, apie kurią pagalvoju atsikėlęs ryte,
visą tai, bet to pačiu ir labai kažkaip ir labai laukiu, ką tas žiūrovas įneš, kaip tai keis, tai kas vyksta scenoje vis tiek, tos reakcijos, kažkoks reagažas. Nu tai laukiu. Spektaklio Puikus naujas pasaulis premjera jaunimo teatre rugsėjo 3 ir 4 dienomis. Vilniuje šalia Neries erdvę rado menininko Rafalo Piesleko instaliacija Sodas. Pirmą kartą meno mugėje Art Vilnius pristatytas kūrinys neatsitiktinai įsikūrė vietoje, iš kurios matyti Vilniaus televizijos bokštas. Instaliacija kviečia apmastyti besikeičiančius tarpusavio ryšius. Vilniaus televizijos bokštas – vienas iš skulptorių Rafalą Piesleką įkvėpusių objektų. Tiek jo, tiek kitų pasaulio televizijos bokštų ir antenų interpretacijas, kurėjas pertikė šioje instaliacijoje Sodas. Pati pirmiausia tokia, sakykim, tai čia pati aukščiausia atsirado, jinai labiausiai panaši į anteną. Tai vat, sakykim, nuo tos pirmos pradėjo vystytis ir kiti objektai. Instaliacija Sodas pernai meno mugėje Art Vilnius pripažinta geriausia. Ją sudaro 10 skulptūrinių objektų. Instaliacija neatsitiktinai įsikūrė šioje miesto dalyje, Neries pakrantėje. Anot kūrėjo senamiestyje ji net netiktų. Jis turi savo istoriją, turi savo architektūrą, o šita nauja dalis miesto, tai jinai kūrė savo, sakykime, istoriją ir keičiasi. Ne tik urbanistikos, bet ir pastarųjų dešimtmečių komunikacijos visuomenėje pokytis – pagrindiniai skulptorių šiai darbų serijai įkvėpia procesai. Būtent tas besivystantis miestas paspartino komunikaciją tarp žmonių ir tos ryšio priemonės visos labai spartina mūsų gyvenimą, tas vystimasi į priekį. Tai vat tas yra pats toksai svarbiausias tos dalykas šito instaliacijoje, apie ką kalbama. Viena svarbiausių Rafalo Piesleko kūrybos temų – žmogaus savijauta ir emocinis ryšys su jį supančia aplinka. Tai, kaip viešasias erdves keičia meno objektai ir kaip jiems rasti savo žiūrovą, anot kūrėjo, suprasti galima tik eksperimentuojant. Kai atsiranda, mes ir matom, ar tikrai reikia, ar tikrai nereikia. Nu, tai čia toks dalykas, kad vis dėlto turėtų atsirasti, kad mes turėtume apie kažką ir kalbėti. Instaliacija Sodas – tai savivaldybės iniciatyvos dovana Vilniui dalis ir antroji teisininko ir Manto Norkaus dovana miestui. Prieš porą metų jis padovanojo menininkės Severijos Inčirauskaitės Kriaunevičienės skulptūrą Vandens lelijos, esančią netoli Mo muziejaus. Svarbiausios naujienos ir portale lrt.lt, čia taip pat apie Belgijos valdžios sprendimą skatinti ekonomiką, išmokėti 500 eurų kuponų šalies įmonių darbuotojams. O toliau panoramą tęsia sporto naujienos ir Gintarė Grikštaitė. Gražaus vakaro. Labas vakaras. Rugpjūčio pradžioje Lietuvos futbolo rinktinės treneriu tapęs Valdas Ivanauskas šį vakarą komandai vedė pirmą treniruotę. Pasirinkimą pasaulio čempionato atrankos rungtynėms apkartino vakar Sauliaus Mikoliūno patirtą traumą. Lietuvos futbolo federacijos stadione šį vakarą vos pusė šalies rinktinės. Kiti treniruosis ryto ryte, dėja tarp jų nebus vieno didžiausių komandos ramščių – Sauliaus Mikoliūno. Vakar rungtynėse su Alytaus Dzūkija Vilniaus Žalgirio žaidėjui plyšo kojos raumuo. Pasak Valdo Ivanausko, buvo prašyta, kad Žalgiris patausotų rinktinės žaidėjus. Suprantu klubo interesus, suprantu, kad reikalingi rezultatai, bet žaidžiam prieš A lygos naujoką, manau, kad užsieniečiai, kurie sėdi, kurie uždirba pinigus, jie turėtų rodinėti savo vertę, o ne lietuviai. Deja, niekam neįdomu, Lietuvos rinktinė labai gaila, bet sudarytas tvarkaraštis, Lietuvos čempionatas yra vienas iš mažiausių Europoje, o žaidžiam ilgiausiai. Ir manau, kad tai didelė klaida, reikalingos tikrai pertvarkos. Po beveik 2 metų pertraukos į rinktinę grįžęs vartininkas Ernestas Šetkus mano, kad kol kas trumpalaikę sutartį turintis Valdas Ivanauskas įneš pokyčių į komandos sudėtį, taktiką ir emocinę būseną. Tos pirmos kelios rungtynės iš tikrųjų būna tas teigiamas emocinis fonas, o paskui kažkaip pakrenta ir tie rezultatai pasidaro prastesni, tai stengsimės išlaikyti gerus rezultatus ilgesnį laiką.
Artimiausias Lietuvos rinktinės dvikovas su Šiaurės Airija, Bulgarija ir Italija rugsėjo 2, 5 ir 8 dienomis tiesiogiai stebėkite per LRT. Kol kas dvejas kitų metų pasaulio čempionato atrankos rungtynės sužaidė lietuviai, taškų neturi ir žengia paskutinėje, 5 C grupės vietoje. Kauno Žalgiris planuoja didesnį šio sezono biudžetą nei skelbė Liepos mėnesį. Jį surinkti padės naujas generalinis rėmėjas ir pinigus perdalysianti Eurolyga. Vasaros viduryje sakęs, kad šio sezono Žalgirio biudžetas turėtų siekti beveik 7 milijonus eurų, generalinis klubo direktorius Paulius Motiejūnas džiaugiasi, kad jis turėtų išaukti. Po ilgų paieškų klubas rado generalinį rėmėją, bet to keičiasi Eurolygos finansavimas. Po 1,5 milijono minimumą gaus visi klubai. Nepaisant to, Žalgirio biudžetas Eurolygoje vis tiek lieka tarp mažiausių. Geriausiu atveju top 5 būsim nuo pačios, tai nesikeičia tas, mes tokia komanda esam ir tokia būsim. Nors dabar leidžiama arenoje užpildyti 75% vietų, Žalgiris nusprendė parduoti tik 3000 abonementų. Toks sprendimas priimtas dėl sunkiai prognozuojamos COVID-19 situacijos Lietuvoje. Pats klubas nuo koronaviruso grėsmės stengiasi apsisaugoti maksimaliai. Nepasiskiepijusių yra labai mažai. Su naujais krepšininkais atvykusiais čia yra vienetai, tai nemanau, kad čia bus kieti, užkietėję, kad griežtai ne, ir čia tiesiog sakau, kaip visiems reikia laiko ir pateikti visus scenarius, kokie yra, vienas scenarius po vakcinacijos, kitas be jos, tai nu, logika sako, kad manau, kad turėsim 100% visų vakcinuotų. Komanda jau intensyviai rengiasi sezonui. Po medicininio tyrimo su jie treniruojasi ir Latvijos Janis Strėlnikas. Žalgiris kovas Eurolygoje pradės spalio 1 dieną. Jas transliuos LRT. Tokio paralimpinė žaidinė sunkiai pradėjusi Lietuvos golbolo rinktinė atsitėse ir tęsė kovą dėl medalių. Čempiono titulą ginantys lietuviai paskutinėse A grupės rungtynėse nepaliko net mažiausių šansų Jungtinių Amerikos valstijų golbolininkams ir iškopė į ketvirtfinalį. Valdo Gecevičiaus vadovaujama Lietuvos rinktinė grupės varžybas baigė skambę pergalę 13-3 prieš Rio de Žaneiro paralimpinių žaidinių vicečempionę Jungtinių Amerikos valstijų komandą. Nors po dviejų skaudžių nesėkmių ir vienų lygiųjų tai buvo pirmosios lietuvių laimėtos rungtynės Tokijoje, ši pergalė tituluotai komandai atvėrė kelią į atkrintamąsias varžybas. A grupėje Lietuvos rinktinė užėmė 4 vietą ir sugriebė paskutinį biletą į ketvirtfinalį. Šiandien žaidėjai buvo maksimaliai nusiteikę, kadangi jau trauktis nebuvo kur, nebent nusipirkti bilietus, pakeisti ir skristi į Lietuvą. Tai žaidėjai šaunuoliai, komanda tikrai gerai sužaidė. Lietuvos komanda pirmin vedė net 5 įvarčius iš 13 pelnės Nerijus Montvidas. Manau, kad tiesiog galvoje padarytas restartas komandos žaidėjams visiems. Pataikėm, gynyboje gera. Tik praleisti tik 3 metimai ir viskas. Manau, kad tas ir lėmė. Ketvirtfinalyje rytoj lietuviai kausis su Belgijos rinktine. Nuo 11:45 rungtynes galėsite tiesiogiai stebėti per LRT Plus kanalą ir portale LRT LT. Tuo metu paralimpinėse žaidynėse debiutavęs lengvaatletis Andrius Kuja ieties metimo varžybose liko 9. Europos žmonių su negale čempionate Lenkijoje šiemet ieties metimo sektoriuje triumfavęs lengvaatletis sako, kad Tokijoje nesugebėjo suvaldyti jaudulio. Aišku, visada norisi padaryti geriausią rezultatą ir tikriausiai per didelį norą, tai viskas per jėgą traukiu tą ietį, iš tikrųjų ir labai labai nesudarbau su pačia technika, tikriausiai tame ir buvo dėl. Andriaus Kujos paralimpinėse žaidynėse laukia dar vienas startas. Rugsėjo 1-ąją jis dalyvaus rutulio stumimo varžybose, kuriuose šiemet tapo Europos vicečempionu. Pirmajame atviro Jungtinių Amerikos valstijų teniso čempionato rate Ričardas Berankis 0-3 pralaimėjo 14-ąją pasaulio raketei Diegui Švartsmanui iš Argentinos. Tiek sporto. Gražaus vakaro. Labas vakaras. Paskutinė kalendorinės vasaros diena pačios vasaros nelabai primins. Keli ryškus debesų laukai ties Europos viduriu kliudys ir Lietuvą. Laukia bene lietingiausia savaitės para. Pažiūrėkime, kur daugiausiai lis.
Pirmoje nakties pusėje smarkiai lis apie Uteną ir Vilniuje. Lietinga naktis ir pietų centrinėje bei šiaurės Lietuvoje. Tuo metu sausa išliks didesnėje dalyje Žemaitijos ir prie jūros. Dėl storo debesų sluoksnio naktį atvės nedaug. Paryčiui bus tarp 16 ir 12 laipsnių šilumos. Lis ir rytoj dieną tik lietus jau apims visą šalį. Pragiedrėjimų beveik nebus. Žodžiu, rudeniški orai nelabai paiso kalendoriaus ir savo eilės nelaukia. Apžvelkime detaliau. Vakarų Lietuvoje lis, apie Telčius smarkiai. Be to, dar sustiprės vėjas, kai kur gūsiai iki 15-17 metrų per sekundę ir šilumos nedaug. 14-16, prie jūros nedaugiau 18 laipsnių. Smarkus lietus tikėtinas ir apie Šiaulius bei Panevėžį. Pūs gūsingas šiaurės rytų vėjas, vėsiausia Šiauliuose tik 14-16, Panevėžyje iki 18, Utenoje dar laipsnių šilčiau. Vilniuje, Kaune ir pietų Lietuvoje taip pat drėgna diena, ypač pirmoji jos pusė. Popiet lietaus bus mažiau. Šiame regione vėjas silpnesnis, bet debesuota ir šlapia diena šiluma vis tiek menka. Plius 16-18 Vilniuje iki 19 laipsnių. Trečiadienį rugsėjo 1-ąją drėgmės prognozuojama mažiau bent jau dienos metu. Dalyje Lietuvos palis trumpai, šiek tiek atšils, diena bus 16-21 laipsnis. Ketvirtadienį lietaus dar labiau sumažės, bus daugiau pragiedrulių, bet atvės naktį 8-13, dienos metu 13-18 laipsnių šilumos. Toliau pažiūrėkime, kas rytoj vyks už Lietuvos ribų. Lietaus zona apėmusi Lietuvą rytoj sieks Rygą, tuo metu šiauriau esančios šalys džiaugsis saulė, giedra Helsinkė, Stokholme ir Osle. Saulėta diena ir Kopenhagoje, lis pas kaimynus Lenkus. Berlyne, Prahoje trumpas lietus, Britų salose, Belgijoje ir Olandijoje turėtų būti sausa. Prancūzijoje taip pat be lietaus, Paryžiuje plus 23, iš Pirėnų pusės salio vasara nesitraukia. Madride 31, Lisabonoje 29 laipsniai šilumos. Vienoje ir Budapešte palis apie plus 20, pakrapnos ir Romoje, tik ten iki 28 laipsnių šilumos. 30 ar šiek tiek daugiau laipsnių juostų drieksis nuo Palermo per Atėnus link Antalijos ir Tel Avivo. Čia dangus visur žinoma giedras. Na, kaip sakoma, mes už tai turime 4 metų laikus. Iki rytojaus. Kai kurioms istorijoms.